viskas įpūtė liepsnelės pradžią, ar peršoko jinai nuo malkos dar baltos. Žmogaus gyvenimas, degimas medžio, ir tau reikės jį visą pakartot. Nuo balto beržo per auksinę liepsną, per pilką peleną iki anglies juodos. Nuo balto beržo per auksinę liepsną, per pilką peleną iki anglies juodos. Kodėl manai, kad tu kažkas nebūtų, kad tau netokia laimė? Vėjas užpučia liepsnelės pradžią, ar peršoks blėstanti ugnis nuo malkos darbą?